Ir labas vakaras visiems. Iš tikrųjų esu išnykus trupučiuką nuo žemės paviršiaus, bet labai giliai įkritau į mokslus. Ir iš tikrųjų dar aš jų net nebaigiau, dar aš net pusės nepraėjau to, ką turėsiu praeiti, prakeliauti. Per ten yra 14 dienų, o aš dar tik tai 6. Bet iš tikrųjų, žinot, kaip sako, atsivėrė akiratis, supratau daug dalykų ir šiandien darysim tik tai įžangėlę, todėl kad turėsim labai daug mokyklų, turėsim visą eilę mokyklų, nežinau, kiek mokyklų sutripsim, gali būti visą ciklą mokyklų, gali būt, nežinau, 6, 8, 10, nežinau, turėsim daug mokyklų, visą eilę mokyklų, iš tikrųjų ir... Bet prieš kažką, tai šiandien tik įžanginė tokia dalis, įžanginė dalis, kur galbūt bus dalykų, kur pagalvosit, kam čia jinai kalba apie tai. Net jeigu taip atrodytų, galbūt šiandien atrodys taip, bet iš tikrųjų, kai labiau gilinsimės, kai labiau aiškinsimės, kai daugiau pamatysit viską, iš tikrųjų pamatysit, kad kiekvieną dalyką, kuris galbūt šiandien atrodys bereikšmis, su laiku visi tie dalykai įgys didžiulę prasme, didžiulę reikšmę ir jie iš tikrųjų realiai bus visi reikalingi. Todėl šiandien tokia įžanginė temelė, net ne temelė, įžanga, kas, kodėl ir kaip, ar ne, tokie paprasti klausimėliai, o toliau, kuo toliau, tuo labiau lysim, žinot, kaip sako, kuo giliau į mišką, tuo daugiau medžių, tai taip ir čia mums bus. Dabar pirmiausiai noriu trupučiuką papasakot apie tai, kam šitų mokyklų reikia. Nes labai dažnai žmogus, jeigu nemato prasmės, tai kažką tai daryti ir nedaro. Jeigu nemato prasmės kažkokias knygas skaityti, tai jos neskaito. Jeigu nemato prasmės kažkokį darbelį padaryti, jis jo nedaro. Nes, nu, kam aš gaišiu laiką dalykams, kurie man nereikalingi, verčiau aš tada, ir jeigu jau neturiu ką veikti, tai galbūt, nežinau, pažiūrėsiu kokį gerą filmą, ar ne, arba tiesiog išeisiu pasivaikščiu. Taip kad ką mes bedarytume, tuo labiau. Jeigu tai iš mūsų paims daug laiko ir pastangų, vienareikšmiškai reikia suprasti ir suvokti visų pirma, kam mums to reikia. Ir be abejo, šita sistema, iš tikrųjų aš apie tai, ką kalbėsiu anksčiau, nesuprasdavau, nežinodavau, negalvodavau, bet neatėjo labai laiku ir nebus mums visiems labai reikalinga. Mes visi esam tinklininkai ir juo labiau čia šiandieną su salėje susirinkę visi jau komanda, jau mūsų esanti komanda. Jau kas keletą mėnesių, kas pusę metų, kas metus, kas daugiau negu metus dirbam tinklinio marketingo kompanijoje, kuri kaip visi puikiai žinom vadinasi Žanės, ar ne? Mes jau esam tinklininkai, mūsų profesija tinklininkas, ar ne? Mes dirbam kompanijoje. Bet jeigu viskas būtų taip paprasta ir lengva, tai seniai mes turėtumėm labai didelius rezultatus. Ar ne? Bet bėda tame, kad labai dažnas žmogus susiduria iš karto su problema. Ir jeigu jau nekalbėsim bendrai apie tinklinį marketingą, o viską, ką kalbėsim, nu nebent retsykiais, kokį ten vieną mažiuką žingsniuką iš šoną nužengsim bendrai apie tinklinį marketingą, bet šiaip jau kalbėsim apie Žanės. Ir jeigu kalbėsim apie šitą kompaniją, jinai iš tikrųjų puiki ir eigoj šios dienos dar kartą suprasim ir suvoksim, kodėl. Bet tai nebus, aišku, savaime suprantama, tai nebus mokykla apie Žanės, ar ne? Bet puiki kompanija, puikus marketingas, puikus produktas, fantastiškas produktas, fantastiški vadovai, fantastiški ta prasme, kad jie iš tikrųjų neapsakomai dideli profesionalai. Turi visą didžiulę struktūrą. Struktūra ofisų, daugybėje valstybių,
produktas pristatomas idealiai, kur tu bebūtum. Reiškia, visa infrastruktūra fantastiška, fantastiška. Nežinau, ar, kadangi mes visi jau dirbam kurį laiką, galbūt kažkur kažkokį tai kabliuką galim rasti, galbūt ir ne. Nu, aš vieną kabliuką galiu rasti, nes jeigu išvažiuoji iš savo valstybės, jeigu išvažiuoji atostogų 2-3 mėnesiams į kažkokią kitą valstybę, ne ten, kur gyveni, negali užsisakyti autošipo, turi pirkti produktą per parduotuvę. O tai vat vienintelis minusiukas, kurį aš matau, ar ne, galėtų leisti, jeigu aš išvažiavau 3 mėnesiams, aš gyvenu Ispanijoje, 3 mėnesiams išvažiavau į Lietuvą, galėtų leisti, kad aš per autošipą galėčiau atsisiųsti Lietuvoje produktą. Šito negalim. Vienintelis mažutis minusukas. Galbūt jis laikinas, galbūt ateity bus panaikintas, bet toks mažytis, mažytis minusukas yra. Daugiau minusukų nepastebėjau. Bet, yra bet, šalia visos šitos galingos didelės infrastruktūros yra žmogus. Tai yra mes visi. Ir pati infrastruktūra be žmonių nieko nereiškia. Ir ji mums ateina į pagalbą. Bet vien tai, kad jinai puiki, tai dar nereiškia, kad mes galim būti sėkmingi. Nes kokia puiki infrastruktūra bebūtų, darbas yra mūsų. Mes turim padaryti tą darbą. Ir čia susidurėm su pirma problema. Kaip matau, kuo toliau dirbu, tuo labiau matau, kad tuo tai didesnė problema. Nes jeigu grįšim atgal 20 metų, kai aš susipažinau su tinkliniu marketingu, tai tos problemos kaip ir nebuvo. Taip, žmonės sakydavo ne, bet tu ėjai, kvietei ir žmonės tave klausė, ir žmonės vienas gal neteidavo, kitas ateidavo. Tas, kuris ateidavo, vienas sakydavo ne, bet kitas sakydavo taip. Šiaip jau sakoma 80-20%, bet iš tikrųjų, kai aš dirbau, tai buvo didesni procentai. Nu, net jeigu ir 80-20, tarkim, bet tais laikais, jeigu tu pakvieti 15 žmonių ir pas tai ateina 10, nu tai iš 10 tu tikrai pasirašo. Ir tai, kai pasirašo tau vienas žmogus, tu įgauni energijos, tu įgauni pasitikėjimo daugiau, tu įgauni drąsos ir toliau keliauji, toliau kvieti, dar vienas pasirašė, tau dar labiau, jeigu taip galima kabutėse įsireikšt, sparnai užaugo ar ne, ir tu taip, tu augi, tavo auga struktūra ir viskas vystos. Bet nuo tų gerų laikų, senų gerų laikų, praėjo 20 metų. Praėjo 20 metų ir per tuos 20 metų, kas nutiko? Praėjo tūkstančiai tinklinio marketingo kompanijų. Tūkstančiai. Tūkstančiai kompanijų, kurios kiekvienas bedirbantis tose kompanijose vis kvietė ir kvietė ir kvietė į ten, į ten, į ten ir į ten. Nežinau, kad nesikalbėčiau viena, kadangi mūsų nedaug ir mes visi labai savi, labai prašau, parašykit kiekvienas iš jūsų. Galbūt tiksliai net nežinosit ir neatsiminsit, apie tiksliai, į kiek kompanijų jūs esat kviesti. Aš pati asmeniškai bent į kokių 10, tai kaip minimum, o gal ir daugiau. Parašykite, kiek kompanijų kiekvienas iš jūsų esat kviesti per kažkurį tai ilgesnį ar trumpesnį jūsų praktikos laiką, ar ne? Bet faktas tas, kad iš tikrųjų mus visus kviečia. Ir mus visus kviečia. Ir mes kvietėm. Ir tie visi mūsų aplinkos žmonės. Ir tas kviečia, ir tas kviečia, ir tas kviečia. Gal kai Birutė 10 mažiausiai, Kristina, na į 20, tai tikrai, matot, iš tikrųjų aš nefantazuoju, tai yra realybė. Ir įsivaizduokit, kad visi mūsų aplinkos, gal kokiu apie 10 Mindaugas, iš tikrųjų taip yra. Ir įsivaizduokit, kad visi mūsų aplinkos žmonės, kuriuos mes dabar galėtume pakviesti. Ai, ir vėl tas ateis su ta kompanija, su ta, arba
jau čia mane ir į tą kvietė, ir į tą, ir vėl jau kviesi. Ta prasme, iš tikrųjų, žmonės, Regina sako, kvietė, bet neskaičiau, mes čia visi neskaičiavom. Tai, ta prasme, jeigu kvietė į vieną, dvi, tai žinai, kad į vieną, dvi, bet jeigu į dešimt, tai jau tik, kad į 10, 15 ir taip toliau. Eugenija sako 15. Va būtent. Vadinasi, iš tikrųjų, ne tik mus šitiek kviečia, bet ir mūsų aplinką kviečia. Visi žmonės pastoviai visus kviečia ir kviečia ir kviečia. Ir iš tikrųjų, tie kvietimai, jau ir nenori jų girdėti, jau tave kviečia, o tu net nenori girdėti, kokia ta kompanija. Čia turi būti kažkoks stebuklas įvykti, kad tu išklausytum. Mane Kristina kvietė į Žanes, aš irgi jai pasakiau, kad ne. Aišku, kadangi aš visą Kristiną pažįstu 20 metų, paskui vis tik tai buvo judėjo kirminiukas toksai ir pradėjau domėtis tą kompaniją. Bet jeigu tai ne Kristina, tai aš nebūčiau domėjusi. Ir čia ir išauga problema. Todėl, kad žmonės sotūs nuo kvietimų ir žmonės sotūs nuo to, kad juos kviečia ir jau baisu net pagalvot, kad tau reikia kviesti kitus žmonės. Ir čia atsiranda pirma problema. Pirma problema, bet jeigu neperlipi prieš tą problemą, toliau tau niekas nevyksta. Ir kaip jūs manot, kas būtų, jeigu rastumėm galimybę šitą problemą panaikinti? Jeigu jos nebūtų. Ir ieškojau, kai atsirado mūsų Infinity sistema, šitas mokyklų ciklas irgi ne apie Infinity sistemą. Irgi ne apie Infinity. Jau mes darėm vieną mokyklėlę apie Infinity. Jeigu reikės, padarysim dar vieną ar kitą, ar kiek reikės. Bet šitas mokyklų ciklas net ne apie Infinity. Kodėl ne apie Infinity? Puiku, Infinity sistema gera. Ji gali duoti gerų rezultatų. Ir kai aš buvau tos Infinity sistemos mokykloj, kas buvo, susidūrėjau su ta pačia problema. Sistema pati tai veikia. Ten kiekvieną dieną prezentacijos ir jos kitokios, iš vis kitas prieėjimas. Ir daug paprastesnės, supaprastintos, trumputės, lengvesnės. Žmogui lengviau priimti sprendimą. Esu tikra, kad veikia ta sistema. Bet čia mes vėl susidurėm su ta pačia problema. Kaip pasiekti, kad žmonės ateitų į tą sistemą, kad žmonės ateitų į tas prezentacijas. Ir vėlgi, tas pats nulinis taškas, iš kurio niekaip neįmanoma išjudėti, kaip žinot, kaip tie ožiukai ragais į sieną įdūrė. Ir nekrusti iš vietos. Tai taip ir čia mums gaunasi. Ir vėl ta pati problema. Čia vienokia sistema, čia kitokia sistema. Tiek į vieną, tiek į kitą. Reikia kviesti žmonės. Ir ką daryti? Ir įlindau į kompiuterį, įlindau į internetą ir pradėjau rinkti informaciją. Rinkau, prisirinkau visokiausių variantų. Ir kai mano galvojimas daug susidarė tokia sistema, galų gale radau mokyklą, 14 dienų mokyklą, tai yra visą ciklą mokyklų, kur būtent išsprendžia mums šitą problemą ir būtent kalba apie tokią sistemą, kuri man dar prieš randant mokyklą gimė galvoj. O gimė galvoj, įsivaizduokit, jeigu padarysim automatinę sistemą, kuri mums patiems dar net nežinant, jau atveš žmonės į mūsų Infinity sistemą. Įsivaizduojate? Ir srautas didelis. Eis. Ir pradėjau rinkti gabaliukus ir gimė visa bendra sistema, kuri realiai išsprendžia šitą problemą. Aš jums galiu pasakyti, kad jeigu mes dirbsim tiksliai taip, kaip mokinsiu, taip, kaip aš mokinuosi ir kaip mane mokina ir kaip aš mokinsiu, jūs, nes aš tiesiog viską įmu ten ir perduodu čia, viską įmu ten ir perduosiu čia. Kartais galbūt be skaidrių, kartais galbūt, jeigu nespėsiu su kokiom ispaniškom skaidrim padarysiu, jau turėsit man atleist, turėsit nepykt, aš tiesiog, man, jeigu būtų ne 24, o 36 valandos, tai pažadu viską išverščiau. Bet jeigu darysim su ispaniškom skaidrim, tai aš vis tiek kalbėsiu lietuviškai, tikrai pasistengsiu, kad jūs viską suprastumėte. Bet faktas tas, kad
šitas mokyklų ciklas bus tik tai nukreiptas tik į vieną, į šitą baisę mūsų problemą. Kaip padaryti techniškai ir psichologiškai, nes tai turi du, reiškia, lasda turi du galus, ar ne, vienas galas techninis galas, kitas galas psichologinis galas. Kaip padaryti, ir abu išnagrinėsim, kaip padaryti, kad nereikėtų kviesti žmonių, kad žmonės patys atsirastų Infinity sistemą. Kągi.